Sveiki, šiandien pakalbėsime apie 20 amžiaus meno stilius ir pažiūrėsime, kaip šie stiliai turėjo įtakos knygos menui. Nors knygos estetika lemia specifiniai šios ryties kūrybos principai ir technologiniai aspektai, tačiau visais laikais knygos meną veikia ir to laiko vyraujančios meno tendencijos. Kalbėdami apie 20 amžiaus meno stilius ir jų įtaką knygos menui, bandysime rasti paralelių palyginimų su Lietuvos knygos meno raida, taip pat 20 amžiuje. Knyga kaip meno objektas yra specifinis modernizmo epochos reiškinys. Šio reiškinio ištako siekia 19 amžių, kai vyko spartus Europos modernizacijos procesai gamyboje ir technologijoje. Nuo manufaktūrinės gamybos buvo pereita prie stambiosios mašininės pramonės ir šie procesai taip pat paveikė ir knygų leidybą. Prasidėjo naujas pramoninis spausdintinės knygos raidos etapas. Knyga tapo prieinama plačioms visuomenės masėms, tačiau siekiant atpiginti leidybą ir padidinti tiražus, masiniam skaitytojui skirti leidiniai buvo spausdinami ant pigaus, prastos kokybės popieriaus ir dažnai neišvaizdus. Paradoksalu, tačiau naujos spaudos technologijos lėmė knygos kaip meno objekto nuosmukį. Gražinti knygai meninę vertę ėmėsi 19 amžiaus pabaigoje Didžiojoje Britanijoje susiformavęs meno ir amatų judėjimas, vadinamas Art and Crafts. Žymiausias šio judėjimo atstovas ir idėjų skleidėjas Viljamas Morisas. Jis kūrė ir sienų tapybą, ir apmušalus, baldus, vitražus ir tekstilę, tačiau didžioji jo meilė buvo knyga. Knyga Morisas suvokė kaip meninę visumą, kur tekstas, tai yra šriftas, iliustracijos, ornamentai, teksto skilčių išdėstymas yra glaudžiai susijęs. Savo supratimą apie knygos meną Morisas perėmė iš viduramžių knygų taisyklių ir jomis vadovaudamas kūrė savo knygos įvaizdį. Morisas kritikavo amžininkus, kurie nesilaikė šių komponavimo taisyklių ir knygą suvokė atskirais puslapiais. Morisas buvo įsitikinęs, kad pramoninė gamyba ir knygos menas nesuderinami, todėl 1891 metais įsteigė savo leidiklą Kelmscott Press. Leidikla buvo savotiška knygos meno laboratorija. Čia knygos buvo spausdinamos rankinėmis staklėmis, Albionas, kurios tuo metu spaudos pramonėje jau buvo nebenaudojamos. Specialiai buvo sukurti ir išlieti nauji šriftai, o puošybinius elementus ir ornamentus Morisas suvokė kaip teksto dalį ir teigia, kad ornamentai ir inicialai yra labai svarbus, tiesiog būtini knygos elementai. Tačiau Moriso sukurtos knygos buvo brangios ir prieinamos tik pasiturintiems žmonėms, bibliofilams, nes jų tiražai siekia 300-400 egzempliorių. Leidikla veikia tik 7 metus ir išleido 53 knygas. Tačiau Moriso veikla, estetinės nuostatos ir kūrybos palikimas padarė didžiulę įtaką 20 amžiaus knygos menui. Jo sekėjo atsirado ne tik Anglijoje, bet ir kitose šalyse. Kūrėsi privačios mažos naminės leidyklos, kurios leido meniškas knygas skirtas bibliofilams ir taip pagimdė judėjimą vadinamą privatę pres. Lietuvoje šio 19 amžiaus pabaigos knygos meno judėjimo apraiškų nerasime. Lietuva tuomet buvo Rusijos imperijos sudėtyje ir spauda lietuviškais rašmenimis buvo draudžiava. Ir nors lietuviškų knygų spausdinta mažojoje Lietuvoje, Vokietijoje, Lenkijoje, Latvijoje ir net Rusijoje, tačiau jos nepasižymėjo nei išskirtinių meninių apipavidalinimų, nei gera spauda. Knygų viršeliai buvo neišvaidus, juose naudoti standartiniai spaustuviniai šriftai, tipografiniai puošybos elementai. Todėl jų apipavidalinimas buvo ne tik kuklus, bet ir neretai eklektiškas. Spaudos draudimo laikotarpiu leidėjams labiau rūpėjo ne tiek meninė knygų išvaizda ar poligrafinė kokybė, kiek lietuviško žodžio sklaida. Tuo tarpu vakarų Europoje meno ir amatų propaguotą istorizmą pakeitė nevaržomos fantazijos Art Nouveau stilius. Jis aprėpė įvairias meno sritis, bet labiausiai reiškėsi taikomojoje dailėje ir grafikoje. Šiam stiliui būdingas puošnumas augalinių
motyvų gausa, banguotos linijos. Art Nouveau stiliaus estetinės nuostatos padarė didelį įtaką knygos menui. Buvo prisiminta ir įvertinta daugelis klasikinių taisyklių – šrifto svarba, rinkinio skilties santykis su puslapio erdve. Knygos atvartas akcentuotas kaip pagrindinis knygos struktūros pagrindas. Art Nouveau stiliaus knygų apipavidalinime ypatingas dėmesys teko šriftui. Raidės į knygos audinį integruojamos kaip svarbus kompozicijos elementai. Tekstas grakščiai susilieja su iliustracija. 1900 metais vokiečių tapytojas ir grafikas Otto Ekmanas, remdamasis gotikinių rašmenų pavyzdžiai, sukūrė specialų tipografinį šriftą, kuris atitiko naujus meninius principus. Jis primena ornamentą ir asimetriškas, plastiškas, dinamiško augalinių formų. Art Nouveau stiliaus atstovas knygos mene, jaunas dailininkas Breclėjus, gyvenęs tik 25 metus, o aktyviai kūrybiškai dirbęs vos 5. Breclėjus, kaip ir Morisas, knygą suvokė kaip meninę visumą. Žymiausias jo darbas yra Tomo Malory poemos Arturo mirtis apipavidalinimas. Art Nouveau stilius tapo tarptautiniu, tačiau įvairiose šalyse jis vadintas skirtingai. Didžiojoje Britanijoje tai modernas, Italijoje anglų stilius, Austrijos secesion stil, Vokietijoje jugendstil, Prancūzijoje Art Nouveau, Rusijoje novojo iskustvo, Lenkijoje, kaip ir Lietuvoje, tai vadinamas secesinis stilius. Jis buvo ne tik įvairiai vadintas, bet ir turėjo savitų nacionalinių bruožų. Po pirmo pasaulinio karo vakarų Europoje Art Nouveau peraugo į mantrų Art Deco stilių. Labiausiai šis stilius reiškėsi architektūroje ir taikomoje dailėje. Šiam stiliui būdingas puošnumas, brangios medžiagos, etiniai raštai, o knygos mene stilius labiausiai pasireiškia knygų viršeliuose ir grafinėme dizaine. Stilius taip pat tapo populiarus ir išplito ne tik Europoje, bet ir Jungtinėse Amerikos valstijose. Art Nouveau ir Art Deco stilių atgarsių randama ir 20 amžiaus 3 dešimtmečio Lietuvos knygų apipavidalinime. Čia pynėsi kelios įtakos – rusų simbolizmo, vokiško jugendstil, prancūziško Art Nouveau stiliaus elementai. Galima pažiūrėti keletą pavyzdžių. Tai pavyzdžiui Viliaus Jomanto, Gerardo Bagdonavičiaus, Kazio Šimonio sukurtose knygose dominavo pošybiniai augalinio ornamento motyvai, simbolistiniai elementai persipinę su lietuvių tautodaliais pavyzdžiais. Tačiau knygoje Lietuvos grafika 1918-1940 metai jos autorė Giedrė Jankevičiūtė rašo. Pradžia buvo kukli, dauguma knygų spausdintos ant pigaus, prasto popieriaus ir iš tos į greitai plyštančius skurdžius standartinio šrifto viršelius. Kelios lietuvių dailininkų apivaidalintos knygos atrodė lyg atklydusios iš praeities. Vakarų Europoje tuo tarpu, kaip prieštata įmantriam modernui ir Art Deco stiliui, ima ryškėti avangardizmo siekiai. Ženklią įtaką knygos menui padarė futurizmas, kuris deklaravo ryšių su tradicinė kultūra nutraukimą. Futurizmas pirmiausiai paplito Italijoje, vėliau ir kitose Europos šalyse. Futuristų manifeste buvo šaipomasi iš intelekto, logikos, liaupsinamas judėjimas, greitis, kaip ateities pasaulio įvaizdis. Futurizmo pradininkas ir teoretikas Filipas Tomazo Marinetti nemažai dirbo ir knygos meno srityje. Marinetti tarsi išlaisvino žodžius ir sakinius iš logiško jų vartojimo tekste ir pavertė savarankiškais raiškos elementais. Pirmenybė įsteikė minimalizmui ir juodoms linijoms, iš jų pynė fantastinės grafinės kompozicijas, vienu metu naudoja daugybę šriftų, kas dar labiau sustiprino knygos dinamizmą ir pabrėžia savotišką vaizdų chaosą. Visa tai įkūnijo futurizmo priešstatą klasikiniam knygos menui. Futuristų eksperimentai tarsi laužė tradicinį knygos harmonijos suvokimą. Futuristai dinamizavo knygos bloko ir atvarto struktūrą, buvo vartojamas įvairiausių dydžių, raidės, žodžiai išdėstomi įvairiomis kryptimis. Naudotos spalvoto popieriaus aplikacijos ir net ranka rašytas šriftas.
Futurizmas paveikė ir fizinę knygų išvaizdą. Jos buvo specialiai spausdinamos ant grubaus popieriaus, net sienų apmušalų, kas kėlė daug problemų spaustuvininkams. Toks popierius gadino mašinas, nes turėjo daugybę įvairių priemaišų. Jei futuristai senąją tvarką griovė vardan naujos, kurioje dominavo mašina, tai 1916 metais Ciuriche kilęs judėjimas Dada susiformavo kaip protestas prieš mašinas ir karo kvailystę. Pirmojo pasaulinio karo patirtis pagimdė nihilistinį požiūrį į tradicinės vertybės. Estetiniai formai buvo priešpastatyta antimeno idėja. Šio judėjimo atstovų kūryba rėmėsi atsitiktinumu, absurdo, anarchija, ironija, siekta provokuoti publiką. Ir kaip klasikinis šio judėjimo stiliaus pavyzdys yra Marselio Duchampo fontanas, kuriam sukurti jis panaudojo pramoninį pisuarą. Nors Dada judėjimas truko nepilną dešimtmetį, nuo 1916 iki 1924 metų, tačiau jis paplito po Europą, Vokietiją, Ispaniją, Prancūziją ir net pasiekė JAV. Dada ne mažiau aršiai nei futuristai stojo prieš tradicijas, ką išdėstė savo manifeste ir kurio tipografija atspindėjo jų estetinės nuostatas. Tipinio šio stiliaus knygos meno pavyzdžių laikoma 1916 metais Dada lyderio Tristano Trazapi pavidalinta knyga Pirmas dangiškasis pono Antipirino nuotykis, kurią medžio raižiniais iliustravo Rumunijoje gimęs tapytojas Marselis Janko. Knygos tekstas čia surinktas be didžiųjų raidžių, be skirybo ženklų. Tuo metu, kai Italijoje klestėjo futurizmas, o Šveicarijoje dadaizmas, Prancūzijoje reiškėsi kubistai ir fovistai. Fovizmas, prancūziškai reiškiantis laukinis, plėšrus, atspindėjo ir pačio judėjimo esmę. Fovizmui susiformuoti turėjo įtakos impresionizmas, simbolizmas, primityvioji dailė, neoimpresionistų darbai. Tačiau fovistai atsisakė realistinio vaizdo būdo, kūrė sąlygiškus vaizdus, kuriems būdingas grynų, ryškių, kontrastingų spalvų koloritas, dekoratyvios plokščios formos, ornamentinis piešinys, ekspresyvi ritmika. Kai kurie žymiausi fovizmo atstovai, Matisas, Derenas, Dufy, dirbo ir knygos meno srityje. Jų apipavidalintos knygos pasižymi vitališką jėgą bei primityvių piešinių. Alsuoja grube energija ir jėga. Vokietijoje, kaip priešstata realizmo ir impresionizmo principams, skirtingai negu prancūziškas fovizmas, susiformavo stilius ekspresionizmas. Stiliui būdingos apibendrintos energingos formos, grynos ryškios spalvos. Šie bruožai reiškėsi ne tik dailėje, bet ir literatūroje kine. Stiliui įtakos padarė primityvus viduramžių menas, afrikietiška plastika. Žymiausi ekspresionizmo atstovai – Ernstas Liudvikas Kirchneris, Emilis Nolde, Oskaras Kokoška, Vasilijus Kandinskis. Visi jie dirbo ir knygos meno srityje. Austrų tapytojas ir grafikas Oskaras Kokoška kūrė iliustracijos savo tekstams, daugiausia tai buvo spalvotos litografijos. Dramatiškai nervinga linija ir barokinių formų bei spalvų nerimastingumas atsispindėjo jo apipavidalintose knygose. Vėliau Kokoška taip pat kūrė litografijos techniką, kas skyrėsi nuo viduramžių knygoje naudoto medžio ar lino raižinio. Pėdsaką knygos mene paliko ir kiti ekspresionistai – vokietis Ernstas Liudvikas Kirchneris ir rusų dailininkas Vasilijus Kandinskis, kuris vėliau pasuko į abstrakcionizmą. Viena iš avangardo tendencijų – konstruktivizmo stilius, atsiradęs Rusijoje 20 amžiaus 10 dešimtmetį. Jei to meto vakarų Europoje dadaistai ir futuristai deklaravo formos destrukciją, tai konstruktivistai siūlė priešingą kelią. Konstruktivizmo estetika rėmėsi ne meninių vaizdų komponavimu, bet konstravimu. Ryškiausiai stilius atsiskleidė architektūroje ir taikomoje dailėje, dizaine bei knygos mene. Konstruktivizmo stiliaus knygos menui būdinga geometrinės formos ir spalvų gama juoda raudona, dinamiška kompozicija, tipografiniai rinkinio elementai,
fotografijos naudojimas. Raidės konstruktyvistų sukurtose knygose rikiavosi ne tik horizontaliai, bet ir stačiais kampais ar sudarydavo įstrižainės. Vienas žymiausių konstruktyvizmo atstovų – Aleksandras Roščenko. Vakarų Europoje konstruktyvizmas siejamas su Bauhauso mokykla. 1919 metais Walteris Gropiusas įkūrė Bauhauso mokyklą, sukeldamas perversmą architektūros, dizaino ir net mąstysenos srityje. Bauhauso mokyklos šūkis – forma seka funkcija. Bauhauso stilius tapo vienas įtakingiausių modernizmo architektūros apraiškų. Knygos mene svarbiausia šio stilio bruožas – grafinės medžiagos santykis su knyga, informacinių elementų hierarchija, o pagrindiniai kompozicijos elementai – jų harmonija. Savita ypatybė juodų juostelių naudojama siekiant įdomesnio vaizdo ar norint ką nors pabrėžti. Tais pačiais tikslais buvo sąmoningai manipuliuojama ir balta erdvė knygos visumoje. Didelis dėmesys buvo skirtas šriftui ir fotografijai. Bauhauso mokyklos atstovas Herbertas Bairis sukūrė šriftą Universal, kuris įkūnijo pagrindinės Bauhauso idėjas – funkcionalumą ir paprastumą, neapsunkintą papildomų dekorų. Šio šrifto pagrindas – paprastos geometrinės formos, o išskirtinė savybė atsisakoma didžiųjų raidžių. Bairis teigia, kad vienam garsui išrašyti nereikalingos dvi raidės – didžioji ir mažoji. Tačiau universal šriftas neprigijo, nes knygoje jis buvo sunkiai perskaitomas ir geriau tiko didelėms antraštėms ir yra dažnai naudojamas grafinėme dizaine. Kaip organiškos knygos elementas Bauhauso mokykloje buvo pradėtos naudoti ir fotografijos, darytos šioje mokykloje. Vienas iš atstovų yra Man Ray. Fotografas žinomas visam pasaulyje. Knygos srityje ir grafinėme dizaine ryškiausi šios srovės atstovai vengras Laszlo Moholy Nagy ir rusas Lazaris Lisickis pasirašinėjęs El Lisicki. El Lisicki eksperimentavo kurdamas grafinio ir pramoninio dizaino stilistiką, apipavidalino eilę parodų ir sukūrė Sovietų Sąjungos masinės propagandos stilių. Knygos mene Lisicki įteisino naujus principus, paremtus ekonomiškumu ir tikslingumu, sujungė abstrakciją ir funkcionalumą. Pagrindiniu knygos architektonikos elementu jis laikė šriftą, tačiau pasisakė prieš betikslį eksperimentavimą. Lisicki meninį talentą atskleidžia išradingos vaizdinių, simbolių ir erdvės kombinacijos. Pavyzdžiui, knyga žaidimas pasakojimas apie du kvadratus 1922 metai, o ypač Majakovskio knyga Konstrukcija du balsai 1923 metai yra to pavyzdys. Pastarojoje knygoje Lisicki pirmą kartą pritaikė vizualinius erdvinius knygos konstravimo principus. Apipavidalindamas Majakovskio poeziją, Lisicki kaip ir viduramžiais naudojo dvi spalvas – raudoną ir juodą – ir tipografinėmis priemonėmis sukūrė naujo tipo knygos dizainą. Pavyzdžiui, konstruodamas knygą du balsai, jis pasitelkė telefono žinyno principą. El Lisicki kūryba padarė didžiulę įtaką vakarų Europos knygos menui bei sujungė vakarietiškąją avangardą su rusų konstruktyvizmu. Kaip atsvara konstruktyvizmo santūrumui ir lakoniškam Bauhauso funkcionalumui, Prancūzijoje paplito ištaigingi puošnus ir didelio formato bibliofiliniai leidiniai, kuriuose pagrindinis dėmesys buvo skiriamas knygos iliustracijai. Jas kūrė beveik visi žinomiausi Prancūzijos dailininkai, pavyzdžiui, Fernandas Leže, Pablo Picasso ir kiti. Su eksperimentiniais leidiniais siejama ir viena iš avangardo meno krypčių surrealizmas, gyvavęs iki 20 amžiaus 50-mečio. Esminis šio stiliaus principas – alogiška realistinių vaizdų ir jų detalių jungtis, sukurianti naują, aliuzijomis pagristą sintetinį vaizdinį. Knygos mene, pavyzdžiui, gali būti riboto tiražo vos 999 egzemplioriai, katalogos prašome paliesti, kuris įkūrė minėtas Marcelis Duchampas ir Enrico Donati.
Leidinyje panaudotos netikėtos medžiagos – pusplastis, aksomas, surrealistinis pokštas lypi už šifruotoje žinutėje, jog meno kūrinio, kaip ir viršelyje įkomponuotos krūties, prašoma neliesti. Taigi 20 amžiaus pirmoje pusėje vakarų Europos knygos mene išsikristalizavo dvi tendencijos – funkcinė ir ekspresyvioji. Funkcinė orientavosi į knygos konstrukciją, ekspresyvioji į iliustravimą. Lietuvoje 20 amžiaus 3-4 dešimtmečio knygos mene savitai koreliavo abi minėtos tendencijos – ir funkcinė, ir ekspresyvioji. Ekspresyvioji, kuriai atstovauja prancūziška mokykla, labiau reiškiasi iliustracijų srityje, o meninėme apipavidalinime, kuris dažniausiai apsiribojo viršelių dizainu, ryškėjo futurizmo, ekspresionizmo, konstruktyvizmo principai. Kita vertus, ne visos europinės tendencijos rado atgarsį Lietuvoje. Pavyzdžiui, Bauhause populiarus fotomontažas lietuviškų knygų apipavidalinime neprigijo, nors bandymų būta. Pavyzdžiui, 1931 metų Vytauto Kazimiero Jonyno apipavidalintas leidinys Lietuvos pajūris, o iš futuristų perimta tendencija spausdinti knygas ant plono pigaus popieriaus buvo greičiau susijusi su nepriklausomybės pradžioje buvusia prasta Lietuvos spaudos situacija. Konstruktyvizmo principus knygos apipavidalinime pasitelkė lietuvių dailininkai, kurie bendradarbiavo su modernistiniais leidiniais, pavyzdžiui, su grupuote Keturi vėjai. Kaip pavyzdį galima pateikti Juozo Petrėno, pasirašinėjusio Petro Tarulio pseudonimu apipavidalintas knygas. Kazio Borutos eilėrašių rinktinės Alio pirmoji poetiška raketa 1920 metų viršelis primena afišą. Šis panašumas neatsitiktinis, nes viršelis sukomponuotas pritaikius afišų spaudai naudotus medinius raidžių trafaretus. Tokia stilistika atitiko ir perteikė laiko dvasę. Konstruktyvizmui būdingų bruožų taip pat aptinkama architekto Vsevolodo Kopiliovo, dailininko Algirdo Jakševičiaus apipavidalintose leidiniuose. Puikia knygos nuovoka turėjo dailininkas Telesforas Kulakauskas. Tarpukariu jis sukūrė per 70 knygų viršelių. Jo kūryboje knygos meno srityje, ypač grožinės literatūros apipavidalinime, savai pynėsi keli meno stiliai – nuo art deko iki konstruktyvizmo. Kulakausko svarba knygos meno srityje išsamei yra aptarta Giedrės Jankevičiūtės darbuose ir straipsniuose ir monografijoje išleistoje 2016 metais. Tuo metu lietuviškos knygos mene pėdsaką paliko ir minėtas Vytautas Kazimieras Jonynas. 1931-35 metais jis studijavo Paryžiuje ir lankė specialius knygos apipavidalinimo kursus. Čia susiformavo jo supratimas, jog knygos meninį vaizdą sudaro ne tik knygų grafika, tai yra iliustracijos, bet ir tipografinių elementų darna. Šriftai, popieriaus kokybė, proporcijos, teksto ir iliustracijų santykiai. Didžiausia įtaka pokario Lietuvos knygos menui padarė 1930 metais įkurta 27 knygos meno mėgėjų draugija. Draugijos tikslas buvo tyrinėti knygos istoriją ir knygos meną, leisti knygas, rengti knygos parodas. Idėjinis šio sambūrio vedlys ir autoritetas buvo Paulius Galaunė, muziejininkas ir knygos mylėtojas. Reikšmingas lietuviškos knygos meninės raidos faktas buvo tai, jog 1935 metais draugijos rūpesčių pirmą kartą Lietuvos knygų leidyboje buvo nustatyti pastovus knygų formatai. Tai buvo labai svarbus momentas, nes knygos formato nustatymas yra pirminė sąlyga, kuri nulėmė visą tolesnę knygos struktūrą. Kita vertus, pastovių formatų nustatymas liudija, kad tarpukario Lietuvos knygos meno puoselėtojai, o pirmiausiai Paulius Galaunė, kuris savo straipsniuose šią idėją kėlė, siekė neatsilikti nuo knygos raidos procesų, kurie vyko Vakarų Europoje. Didelis dėmesys buvo skiriamas maketo architektonikai, atspausdinto teksto ir plastinio vaizdo vienovei,
kiekvienai knygai buvo kruopščiai parenkamas popierius. Per visą draugijos gyvavimo laikotarpį nuo 1930 iki 40 metų buvo išleista 10 meniškai apipavidalintų leidinių, 8 knygos ir 2 lakštiniai spausdiniai, kurie turėjo įtakos ugdant naują požiūrį į knygą. Draugijos veikla padarė didelį poveikį. Lietuvių knyga pradėjo naują raidos etapą. Buvo suprasta, kad knygos kūrimui įtakos turi viskas. Ir formatas, ir popierius, ir iliustracijos, ir konstrukcija, ir vaizdo, ir šrifto dermė. Taigi Lietuvos reprezentacinių leidinių vaizdai iš esmės formavo originali grafikų dailininkų kūryba. Draugijos veikloje dalyvavo dailininkai ir kūrė jų knygas Vytautas Petravičius, minėtas Vytautas Kazimieras Jonynas, Paulius Augustinavičius, Mečislovas Bulaka. Todėl prieškario Lietuvos knygos menas iliustracijų puoselėjimo prasme artimas vakarų Europoje susiformavusiai minėtai ekspresyviai tendencijai, kurie atstovauja prancūzišką mokyklą. Ši tendencija išliko ir pokario knygų apipavidalinime, o ypač suklestėjo 8-9 dešimtmetyje, įgaudama naujų stilistinių bruožų. Vakarų Europoje po antro pasaulinio karo įvyko daugelio tradicinių vertybių perkainojimas. Šis procesas neapleikė ir knygos meno. Naujų idėjų vieta tapo Šveicarija, kuri antro pasaulinio karo metais kaip neutrali šalis tapo prieglobščiu įvairių šalių menininkams. Daug lėmė ir tai, kad Šveicarijos pramonė buvo nenuniokota karo. Chaotiškame ir nestabiliame pokario pasaulyje susiformavo šveicariškoji knygų dizaino mokykla. Nors istoriškai ši mokykla buvo Bauhauso, idėjų ir tradicijų perėmėja, tačiau su joje susiliejo ir persipinė daugelis tendencijų. Tai būtent vokiečių, prancūzų, italų tipografikos mokyklų bruožai. Šveicarų tipografikos mokyklai būdingas pabrėžtinas sistemiškumas, funkcionalumas, racionalumas, struktūriškai tobula ir metodiškai įprasminta modulinė sistema, dar vadinama tinkleliu. Meninės kalbos natūralumas ir grinumas. Vaizdinė jėga ir technologinis spaudos tobulumas. Naujos krypties teorinius pagrindus padėjo Emilis Ruderis. Jis akcentavo meninį, o ne techninį knygos apipavidalinimo prioritetą, pagristą bendromis kompozicijos kategorijomis ir itin atsargiai vertino ekspromtą ir atsitiktinumą. Vienas iš unikalių šveicarų sistemos savybių – tekstinių laukelių, tai yra tinklelio įvedimas. Klasikinio tinklelio autorius Karlas Gertsneris. Tinklelis buvo sukurtas 1962 metais. Ideali geometrinė tvarka jam atrodė būtinas dalykas chaotiškame ir nestabiliame pokario pasaulyje. Gertsnerio kūryba apėmė dizainą, rašymą, meną ir meno tyrinėjimą. Ryškiausia šveicarų mokyklos figūra Jozefas Mülleris Brockmanas susistemino ir įteisino modulinio tinklelio svarbą, kuriant knygos dizaino vizualius ryšius. Brockmanas didelį dėmesį skyrė tuščiai erdvėj bendroje knygos schemoje, išdėstant tekstą ir vaizdą puslapyje. Tinklelio dėka žodinė ir grafinė medžiaga tapo lengviau skaitoma ir suvokiama. Vienu svarbiausių knygos konceptualizavimo ir joje perteikiamos informacijos būdų šveicarų mokykloje tapo šriftas. 1957 metais Adrianas Rütigeris sukūrė beserifinių šriftų šeimą Univer. Ilgainiui šriftas ištobulintas iki inžinierinio tikslumo ir tapo vienu svarbiausių knygos konceptualizavimo ir joje perteikiamos informacijos būdų. Šveicarų mokykla turėjo didelės įtakos daugelį šio laikinių pasaulio dizainerių ir tapo tarptautiniu stiliumi. Šveicarų mokyklai būdingas pabrėžtinas sistemiškumas, funkcionalumas, racionalumas buvo taip ištobulinti, jog atrodė, kad toliau jau nėra kur eiti. Tačiau po 20 tarptautinis šveicarų stilius imtas kritikuoti. Tuo tarpu Lietuvoje situacija po antrojo pasaulinio karo iš esmės skyrėsi nuo vakarų Europos.
Okupuotoje Lietuvoje pirmaisiais pokario metais knygų apipavidalinimo tradicijoms, susiformavusioms prieškaryje, buvo priešpastatomi socrealizmo reikalavimai. Dogmatiški vizualiniai kanonai, realizmas ir net naturalizmas sąlygojo leidinių apipavidalinimo eklektiką ir skurdumą. Pasireiškė buitinio naturalizmo, susmulkėjimo tendencijos. Knygas ėmė apipavidalinti neprofesionalai. Kartais keli autoriai dirbo prie vieno leidinio, o tradicinės meno raižinių iliustracijas pakeitė šriftu daromas piešinys. Tačiau pokaryje dar pirmą dešimtmetį, kurį laiką, nepaisant privalomai diegiamo socrealizmo ir centralizuotos leidybos principų perkeltų iš Maskvos, dar buvo išleistos kelios knygos, kurios atspindėjo tarpukario knygų leidybos tradicijas. Čia galima paminėti Jono Kuzminskio iliustruotas knygas Kazio Borutos Baltaragio malūną, Salomėjos Nėries Eglė Žalčių karalienė. Tos knygos buvo pradėtos kurti dar prieškariu. Antanas Kučas baigė iliustruoti Aišbės Bryčką, Petras Rauduvė Antano Baranausko Anykščių šilelį, Vytautas Jurkūnas Dionizo Poškos Mužiką Žemaičių ir Lietuvos. Ir tai yra pirmas pokario dešimtmetis. Tačiau negausios pirmąjį pokario dešimtmetį išleistos knygos, skirtos masiniam skaitytojui, buvo daugiausia nedidelio formato, minkštais viršeliais, spausdinamos prastos kokybės popieriuje senomis spaudos mašinomis. Knygos apipavidalinimas dažniausiai apsiribuoja viršeliu, vinjete ar portretu antraštinėme lape. Šeštame dešimtmetyje Lietuvoje knygų apipavidalinimo tradicijas perimtas iš prieškario nurungė socialistinio realizmo metodas. Ėmė dominuoti sovietinėje tipografikos mokyklos principai, o tarpukario Lietuvos vakarų meno tendencijos buvo atmetamos kaip ydingos. Tuo tarpu vakarų Europoje nuo šešto dešimtmečio ima formuotis platus kultūrinis judėjimas postmodernizmas. Apėmės ne visas meno rūšis – literatūrą, architektūrą, muziką, šokį, teatrą, fotografiją, dailę. Judėjimas pasireiškia radikalia modernizmo ir avangardo idėjų kritika ir rėmėsi eksperimentinė iniciatyva. Buvo atsisakyta susikloščiusių sistemų, visuotinai priimtų vertybių ir žinomų sprendimų, buvo panaikintas skirtumas tarp aukštosios ir žemosios kultūros. Nykstančioms riboms suklestėjo naujos hibridinės meno formos. Daugelis postmodernizmo bruožų atsispindi ir knygos mene. Tai būtent fragmentacija, miglotumas, neapibrieštumas, intertekstualumas, pliuralizmas, grįžimas prie liaudiškumo, parodija, pastišas, ironiški perdirbiniai. Vienas žymiausių vakarų Europos postmodernizmo atstovų knygos meno srityje yra Wolfgangas Weinhardtas. Jis radikaliai pakeitė požiūrį į klasikinę šveicarų tipografiką, aiškiai ir iš karto nuspėjama, ir pavertė ją naujų žanrų. Jis siekė sugražinti knygos teksto ekspresiją, eksperimentavo su rinkinio tekstu iki tokio lygio, kad sukūrė tokius dizaino efektus, kurie jau buvo sunkiai perskaitomi. Weinhardtas sukūrė naują modelį, pavadintą naująja banga. Naujoji banga tai savotiškas antistilius, tačiau jis rado pasiegėjų. Naujoji banga kvietė atmesti standartinį modulinį tinklelį ir ieškoti naujų principų, kurie nepaklūsta jokiai sistemai. Tokiu būdu leidinių apipavidalinimas ėmė tolti nuo knygos meno principų ir artėti prie grafinio dizaino. Postmodernizmo knygos meno ir grafinio dizaino srityje išskiriamos kelios srovės. Naujosios bangos dizaineriai turėjo įtakos susiformuoti šveicariškajam pankų stiliui arba tipografinės anarchijos stiliui, kur dominavo koliažai, citatos, slaptos nuorodos, knyga atsidūrė ties neįskaitomumo riba. Stilius susijęs su pankų judėjimu ir su popkultūros įtaka, kuri labiau pasireiškė grafinėme dizaine, reklamoje, žurnalų, plakatų, muzikos disko apipavidalinime. Su pankų kultūra siejamas 8-ame dešimtmetį susiformavęs grunge stilius, kuris pasižymėjo nevaldomą energiją, nepagarbą, pykčiu.
Dizaineriai atmetė taisyklingą tinklelį, kūrė naujus šriftus, kurie buvo tarsi suirę be detalių. Nors šiuo stiliumi sukurti leidiniai atrodė netechnologiški, tačiau dailininkai jau naudojosi naujausiamis kompiuterių programomis. Vienas iš postmodernizmo atstovų dizaineris žurnalo Reagan meno vadovas Davidas Carsonas, gimęs 1956 metais, teigė, kad taisyklių neišmanimas, išsilaisvinimas nuo nurodymų ir apibendrinimų leidžia kurti visiškai naujus į nieką anksčiau nepanašius spaudinius. Ši idėja sužavėjo daugelį jaunų menininkų. Kita ryškesnė šio laikinio knygos dizaino atšaka – technostilius, kuriame dominuoja kompiuterinė estetika. Jis paremtas neribotomis technologinėmis knygos maketavimo, kompiuterių ir naujausiomis spaudos galimybėmis. Hiperrealistiniai vaizdai artimi moksliniai fantastikai, kur video ir foto vaizdiniai patalpinti realistinėse erdvėse. Naujos technologijos leido knygoje panaudoti daugybę detalių, o tobulas kompiuteriu atliktas piešinys ar fotografija neretai užgožia pagrindinę knygos kaip komunikacijos priemonės paskirtį ir vertę, būtent informacijos perdavimą. Postmodernizmo knygos mene ryšiau išsiskiria dekonstruktivizmo srovė. Dekonstruktivistai kėlė tikslas suardyti esamą prioritetų tvarką ir pačią koncepcinių opozicijų sistemą, kurią tą tvarką remiasi. Šio judėjimo idėjinis pranašas buvo prancūzų filosofas Žakas Derida, kuris siekė išlaisvinti tekstus nuo jų prasmės. Nors dekonstruktivizmas buvo populiarus, tačiau jis netapo tokiu visaverčiu judėjimu kaip konstruktivizmas. Postmodernizme pasireiškia ne tik konstruktivizmo ar kitų 20-o amžiaus meno stilių remarkų, pavyzdžiui, neofuturizmo bei dadaizmo. Su šiomis remarkomis knygų kūrėjai siekia atverti naujų galimybių, ieškant originalesnio meninio knygos vaizdo. Taigi knygos mene pagrindinis postmodernizmo šūkis nebereikia taisyklių, buvo labai populiarus, tačiau taisyklių laužimas iš tiesų rėmėsi puikiu dizaino ir knygos meno specifikos išmanimu. Tuo metu, kai vakaruose vyko minėti eksperimentai, Lietuvoje 6-8 dešimtmečio laikotarpyje knygos meninė vertė tradiciškai tebebuvo siejama su knygų iliustravimu. Knygos menas buvo tapatinamas su knygos grafika. Knygos dizainu rūpinosi leidėjai. Jie parinkdavo būsimos knygos formatą, maketą, o dailininkams užsakydavo sukurti viršelį, iliustracijas, kurios makete buvo jungiamos su spaustuviniu tekstu. Knygos dailininkų kūrybiškumą ribojo įvairios sovietinės normos, negausus spaustuvinių šriftų pasirinkimas ir prasta spauda bei prastas popierius. 8-ame dešimtmetyje suteikti knygai sudėtingesnę plastiką ėmėsi nauja dailininkų karta. Į knygos meną ir į dailę apskritai atėjo tokie dailininkai kaip Stasys Krasauskas, Vytautas Kalinauskas, Arūnas Tarabilda, Rimtautas Vincentas Gibavičius, Kastytis Juodikaitis, Aloizas Každailius, Bronis Leonavičius, Petras Repšys. Jie siekia ne tik didesnio iliustracijo meninio išraiškingumo, bet ir naujai suvokti knygos maketo vaizdinę struktūrą. Drąsesnių eksperimentų Lietuvos knygos mene radosi 10-ame dešimtmetyje. Atkūrus nepriklausomybę, santykis su naujomis pasaulio meno apraiškomis pakito, tapo spartesnis ir betarpiškesnis. Lietuvos knygos meno raidai didelės įtakos turėjo ir tai, jog šalies leidėjai bei dailininkai pradėjo dalyvauti vakarų Europoje vykstančiose tarptautinėse knygų mugėse – Frankfurte, Göteborge, Turinė, Jeruzalėje, Londone, Bolonijoje – ir ėmė lygiuotis į pasaulyje vykstančius pokyčius knygos meno srityje. Būta mėginimų naudoti ir postmodernistinę stilistiką, nors Lietuvos meno erdvė šis judėjimas –
vėlavo taip pat kaip ir visi kiti meno stiliai ir buvo daug nuosaikesnis. Knygos dizaine dailininkai ieškojo ir naujų meninių ir tipografinių sprendimų, bandė netradiciškai naudoti tinklelį ar jo visiškai atsisakyti. Vienas pirmųjų pavyzdžių – Sauliaus Klebinsko apipavidalinta prieškario avangardisto Prano Morkūno poezijos knygelė Dainuojantis degeneratas, išleista 1993 metais. Knygoje galima išvelgti ir dadaizmo, ir neodekonstruktyvizmo elementų. Kiek vėliau išleistoje knygoje apie jauną menininkę gyvenusią Australijoje Akvilę Zavišaitę, Akvilė paveikslai laiškai atsiminimai, Daumantas Každailis ir Ilona Kukenytė laisviau komponavo vaizdo ir teksto santykį. 20-21 amžiaus sandūroje į Lietuvos knygos meną atėjusi nauja dailininkų karta įnešė daug daugiau eksperimentinės dvasės. Erdvinės formos prasme vienas pirmųjų postmodernistinių knygos meno pavyzdžių Lietuvoje – Povilo Autovko sukurta ŠMC išleista jo katalogas leidinys Juodoji dėžė 2005 metais. Viena iš naujosios kartos lyderių buvo Sigutė Chlebinskaitė. Jos apipavidalintose knygose vaizdinė medžiaga ir jos komponavimas turi organišką ryšį su teksto charakteriu ir stilistika. Pavyzdžiui, poeto Vlado Braziūno ir kompozitoriaus Algirdo Klovos bei folkloro grupės Vydraga leidinys iš naminio audimo dainos. Taip pat Rolando Rastausko metimas 2006 metų knyga. Apibendrinant šią trumpą apžvalgą, galima matyti, kad įvairūs 20-o amžiaus meniniai judėjimai, stiliai visada turėjo įtakos ir knygos menų. Kai kurie meno stiliai knygoje paliko ženklesnių pėdsakų, kiti buvo trumpalaikiai eksperimentai. Tačiau knygos forma iš esmės nepakito. Iki šiol jie vis dar sudaro susiūtų lapų pluoštas, vadinamas kodeksu, apvalkalas, tai yra viršelis, ir gretutinių puslapių poros, tai yra atvartai. Lietuviškų knygų apipavidalinime 20-o amžiaus meno stiliai daugiau mažiau taip pat atsispindėjo. Tačiau jų apraiškos visada vėlavo ir buvo kiek nuosaikesnės. Visada buvo susipynusios su vietos meno tradicijomis. Ačiū už dėmesį.